BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Per daug kamuolių, per daug kamuolių. Nėra, kairės nėra, nėra kairės. Ir čia elbau. That's it. Blemba, šitą šiandien sustabdomai. Batas, batas. Nežinau, kas yra tam gėdus. Mes. Tai bloga pasiūvo. Pirmin, šiauliečiai. Hey, let's go from beginning, hey! Šiaulių! Šiauliai! Opa! Ai, va čia, kas? Sveiki, jūs! Labas. Double drag! Ai, išėj! You bump! Big help on that! Jis ir pats eina kabiną. Mes matom, kas jis yra. Good, very good. Good. Back. Oi. Ben, like this, more tough in defense, davai. Pažiūrėk nugarą, bus nugarinė. Be ručko čia susirenka. Nieko paslydo. Jisai paslydo ir aš paskui. Nu, bet nes jisai nukrito. Aš nenorėjau ant jo užkrist. Jis nukrito, aš nenorėjau ant jo užlipt. Tai ir aš kritau, ką man daryti. Tai aš stengiausi išvengti ir... Tai jeigu jis man po kojom nukrito. Nežinau. Man po kojom nukrito, tai ką man daryti. Opa! Very good, Bido, very good! Go! Pats, water man turė. Daryk du! Last! Dar iššoka į mane! Čia, ei! Pasim beruška! Nu čia nelabai kamulį. Čia toks nelabai kamulį. Su pečiuku. Ką darom? A? Vėl? Mano 11, ei. Jau ten nebėgis viršaus to kamulio, vėl gaunam taškus. Pažiūrėk, jie žais tą horizontą, man atrodo. Ar double draga? Pala, double draga, man atrodo. Ne, man labai stom. Ir nebesiginam. Ne, man, jeigu ten girdžiūnas prie tavęs prilipęs, tai aš realiai galiu pastatyti ant vidų, nu ten dar arčiau tą užtvarėlę ir tu atakok, manau. Eik iki galo ir ką, ateis kažkas padėti nu, išsimesti. Nu va šitą situaciją. Jau matai, kad po krepšių kažkas meta čia kampe, varyk į gynybą, jeigu neini kovot, viskas. Ten kažkas įvyksta ir mes sustojam žaisti. Let's go, energy. Energy, why he heads down? Hey, let's go, hey. Why do you have this bad energy? Hey, let's go. Tai dabar jisai per anksti. Smaikit! Tai per anksti, šėjo! Davai, nu rimčiau. Let's go. Davai, nu, tai kėdėl. Čia tikrai ten. Nuo jų išėjo, ar ne, nematėt? Pastabdyk. Gerai, ei. Nežiūrėjau, apšiai gynybos. Vaikštum, kas yra, ei. Davai. Kas nenori žaisti, taikyt ant suelo? Kas yra? Ei. Jau pažiūrėk, kaip visi alkamadai. Ei, sužaidžiam, Luka, ei. Kiekvienas dabar buvo metimą. Davai, ei. Davai, ei! Try to go under me. Because now you're setting still for me, I'm setting for you in this bus. Davai, pakurk. Ačiū, modė, užėjau, kaip tu profesionalį visą praėjau. Atgal, gynybo, gynybo. Vien...
Taurai, kai, kai, greičiau. Negalit pažiūrėti galo į veidą. Davai, davai, Taurai, davai, davai, davai. Davai, pamirk, seniai, žaidi agresyviai, davai. Tauras nugavo į takį ir jis tada dar 2 minutės. Išsimušo labai. Šneka, šneka. Ataka! Ataka! Kamulė. Pasiėmė, taškai, 2. One foul, one foul, one foul! One foul! Gerai, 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 let's go, ei. Ir mums reikia pradėti agresyviai trečią kėlinį. Ir mes pradėm kaip mergaitė. Agresyviai! 3 fouls to give! Kas čia, žygi, bliamba? Kas čia? Nu, bliamba, Petį. Nu, tai jo, bet tai čia. Žygi, nu, ne iš tavęs tikėčiausi tokį. Tauras as a five, Tauras as a five. Tauras, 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 Tauras. Under, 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 under. Mums daugiau, biškį reikia padėti. Tu, tarkim, išrindinėjai iš užtvaros, netyčia užkabini kitą į veidą ir duoda nesportinę tiesiog. Kad pataikė. Aš dabar, tu statai užtvarą ir tas būja tavo rankų aukštį. Išautum iš alkūnės, ne sportinė. Nu, aš... Kai tu tyčia matosi, kad užvažiuo, bet aš nesuprantu to, kaip paprastai, žinai. Davai, Marela! Davai, Šiauliai! Bliamba, mėga visą gravį! Davai, nu! Davai, davai, ei! Galvoj, galvoj, davai, davai, ei! Vieną apsiginam ir užpuolą, vis. Taip, taip. Jokio pratesimo nebereikia. Nereikia jokių pratesimų. Ei, davai, ei! It was minus 18, davai, ei! Ramiai, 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 easy, easy, easy. Ai, kai, išėj, išėj. Ai, tu, ai, tu, ai, tu. Pavelka išėjo, dabar turi išėjti. Jisai bus polime, nes negali keisalo. Ką čia davės? Treneriui tiesiog neprašanga. Palauk, palauk dar. Ai, palauk, geras gražas, palauk. Amazing defense. Big balls, I don't know. Big balls, man. Like absolutely. Big balls. No, no, big balls. Let's go. Show you. Ačiū, ačiū. Aš neužėkit. Užėkit į varžybas. Ateikit daugiau, daugiau, daugiau. Kieskit draugus, kieskit draugus užėjit. Ačiū, ačiū, ačiū. Ačiū. Laimėjom! Yes! Gerai! Išsitraukiam! Per marytės! Per marytės tą trusikinį! Oi, bleba! Ačiū, kad žiūrėjai. Tikiuosi, buvo įdomu. Nepamiršk paspausti subscribe.